Tarpukariu aplink Šiaulių katedrą buvo suformuotos kelios šiandien jau nebeegzistuojančios gatvelės. Kapų gatvės tęsinį į miesto pusę sudarė Švedų gatvė, užsibaigusi sankryžą su Valavičiaus gatve. Čia buvo įsikūrusi pirmoji ir vienintelė tokia Lietuvoje Stasio Bražiškio radio laboratorija. Senosios kartos šiauliečiai tikrai prisimena Stasį Bražiškį, kadangi jisai buvo minimas visur, kur buvo kalbama apie kultūrą, apie pedagogiką, apie kraštotyrą, apie knygų leidybą, radiotechniką. Žodžiu, tai buvo labai įvairiapusiška asmenybė. Stasys Bražiškis gimė 1896 metais Joniškio rajone ir jau 1907 metais pradėjo mokytis Šiaulių berniukų gimnazijoje ir artimai draugavo ir bendravo su Juliu Janoniu, netgi sėdėjo vienam suolė ir yra išlikę jo susirašinėjimo laiškai su Juliu Janoniu iš Peterburgo. Besimokydamas ir studijuodamas Leipcige, Bražiškis domėjosi ir nauja tokia sritim radiotechnika. Sugrįžęs 22 metais iš Leipcigo, jisai tiesiog pradėjo ne tik tai, kad susidomėjo, bet ir pradėjo daugiau rašyti spaudoje apie tuos reikalus, apie radiotechnikos pažangą, apie įvairias naujoves. Ėmė rašyti straipsnius į kultūros žurnalą apie tai, kaip būtų galima pasidaryti radio imtuvėlius. Ten jisai pateikė ir schemas. Mes matysim, vat, tiesiog yra įvairios nubraižtos jos schemas, kaip galima praktiškai pasidaryti tas imtuvėlius. Ir buvo didelis labai sudomėjimas tom schemam, kadangi tuo laiku dar imtuvo aplamai Lietuvoje nebuvo pirkti, tai žmonės paskaitė, bandė jos gamintis, jau pradėjo tyradus, kur galima būtų įsigytų detalių, kur galima būtų rasti tų medžiagų toms tiems radio imtuvėlėms pasigaminti. Tai atsirado būtinybė įsteigti tokią radio laboratoriją. Ir Bražiškis 1924 metais ten savo namuose šalia bažnyčios Valavičiaus gatvėje numeris 2 įsteigė tą radio laboratoriją. Netgi dailininkas Bogdanavičius, žymus šiaulietis, yra nupiešęs tą radio laboratoriją, kaip jinai atrodė. Ir yra, tiesiog mes turim 25 metų jo piešinį. Ir ten matom visus įvairius ten ir lempas, ir matosi schemas ant lentos nupieštos. Toj radio laboratorijai dirbo ne vienas žymus irgi vėliau dirbęs savarankiškai meistras. Kartu su Bražiškiu, būtent tas būrelis jaunimo, kuris ten pas jį mokėsi, dirbo tiesiog sumontavo liaudės namuose pirmąjį garsinį kiną. Ir kraštotyros draugijos prašymu pas Bražiškis meistravo ir sukonstravo tokį fonografą, kad įrašyti senųjų žmonių įdainavimus, dainas. Ir taip pat buvo, jisai, šitas tie įrašai buvo saugomi, o mūsų muziejai yra išlikęs įrašas plokštelė su Gerardo Bagdonavičiaus įkalbėtas Eugenijaus Onegino, žodžiu, čia yra parodijos. Taip pat ir toliau tęsė įvairių šitą schemų leidybą, įvairių aprašymų, kaip pasidaryti imtuvą leidybą. Ir šitom literatūrą naudosi labai daug Lietuvos radio mėgėjų. Dalyvaujant ekspedicijose teko sutikti žmonių, senųjų radio mėgėjų, kurie buvo pasidarę imtuvus. Mes turim ir jų netgi išlikus imtuvų muziejuje pagamintų. Ir jie pasakoja, kad būtent Stasio Bražiškio radio laboratorijoje jie sužinojo arba pagal jos spausdinamas schemas jie pasigamino tos radio imtuvėlius. Tai buvo didelis stimulas tai technikai plisti, kadangi pirktiniai aparatai kainavo kelis šimtus litų, o patiems pasidaryti reikėdavo nusipirkti pagrindinės kelias detalės, ten detektorių, kokius tai kondensatorius. Ryte dauguma radio mėgėjų patys susimontuodavo. Taigi buvo žymiai pigiau ir netgi, sakysim, Raudienuose dvarininkai patys, netgi tokie turtingesni žmonės, netgi bandė patys konstruoti, gal tai buvo netgi įdomu pačiam pasidaryti savo imtuvėlį.
Įdomu prisiminti ir apie tą atrastą pirmąjį radijo imtuvėlį, kuris saugomas mūsų muziejuje. Istorija, kadangi daug žmonių teiravosi apie tą Stasio Brašiškio laboratoriją, kaip atrodė tas imtuvėlis, jiems atėjusiems labai buvo smalsu pamatyti, išgirsti. Ir sako, jis buvo nemažai padaręs imtuvėlį, bet niekur jo mes neradom, neturėjom. Ir 1996 metais dalyvavant ekspedicijoje Grūdžių krašte, teko nueiti Šiupyliuose pas vieną tokį gyventojų Šiupylių, Naumovą, ir paklausus, ar jisai gal ką nors žino, ar turi kokį nors senos radiotechnikos, ar kokį imtuvėlį. Sako, tai gimėtose ant aukšto pas mane vaikai žaisdavo, toks aplūžęs, ir kai jis atnešė ir parodė, tai buvo didžiulis džiaugsmas, nes tai buvo kaip tik Stasio Brašiškio radio laboratorijai pagamintas imtuvėlis. Ant jo buvo etiketė metalinė išgraviruota, kad Stasio Brašiškio radio laboratorija, Šiauliai, Valavičiaus 2. Tai buvo tikrai atradimas, nes tai buvo patys pirmieji imtuvėliai pagaminti. Būtent Šiauliuose buvo detektorinis imtuvas, vėliau jie gamino lempinius, kelių, žodžiu, vadinama vamzdžių radio imtuvai, nes tuo metu lempas vadinasi vamzdžiais. Buvo įdomu labai sužinoti, kaip žmonės priėmė tas pirmasis radio laidas, kaip jiems atrodė, kaip jie reagavo į tuos aplamai, tą patį radiją. Tai ekspedicijose tikrai ne vienas yra pasakojęs, kad išgirdė, kad kažkas tai kalba, tai galvoja, kad ten kas nors yra įlindęs ir netikėdavo, sakydavo, kad čia apgavystė, kad kažkoks žmogus įlindęs arba pasislėpęs ir kalba. Ir 28 metais buvo labai prastas Lietuvoje oras ir nemažą laikraščių pajokavo, toliau netinistai parašė tiesiog, kad tai tos antenos sugadina orą, pritraukia lietų ir visi tada jau tie žmonės, kurie patikėjo, puolė griauti tas antenas ir netgi prikuldavo tuos, kas turėjo radijo imtuvus, sako, čia velnio išmonė, čia tiesiog mums visą derlių sunaikina, žodžiu, buvo didžiulių tokių nemalonų tiems, kas turėjo radijo imtuvus. Ir teko tikrai išklausyti tokių labai nemažai istorijų apie tuos nelemtus, nelabus velniukus, kurie ten arba kalba, arba tiesiog vietoj žmonių, sako, kaip jeigu gali kalbėti Kaunio, mes čia girdėsim, tai yra tikrai velnio kažkokia tai išmonė. Su Brašiškiu yra susiję ne tik tai pirmieji radio imtuvai. Stasio Brašiškio radio laboratorija buvo pagaminti ir pirmasis televizorius. Apie tai rašė ir tuo metu spaudoj Šiaulių laikraštis Mūsų momentas. Tai ten buvo parašta taip, kad dauguma girdėjo, kad eina perdavimas judamųjų paveikslų per radijo. Pirmas Lietuvos paveikslų priėmimo aparatas jau kelintą savaitę mėginama Šiauliuose Stasio Brašiškio radio laboratorijoje. Yra perdonamos filmos, rodami paveikslai, pasirodo ir gyvi žmonės ekrane. Kol kas priimtuvo ekranas yra nedidelis, paveikslai vidutinio aiškumo. Reikia tikėtis, kad judamųjų paveikslų priėmimas greit bus patobulintas. Ir tikrai simboliška, kad praėjus 30 metų būtent Šiauliuose buvo pradėti pirmieji televizoriai gaminti ir va, tiesiog irgi tai Šiauliai yra ne tik radio lopšys pradininkai, bet ir televizijos. Šiandien ko gero jau ne visi žino, kad šis stiklo siena dengia kadaise čia atsiverdavusią gaisrininkų gatvės perspektyvą. Per pirmąjį pasaulinį karą čia buvo tik bevardis skersgatvis, kuris 1927 metais jame pastačius pirmąją miesto gaisrinę pavadintas gaisrininku, kitaip dar vadinta ugnegesių gatve. Šiaulių miestą nuo gaisrų saugojo dar 1872 metais įsteigta savanoriška gaisrininkų draugija, remiama savivaldybės. Geležinkelių valdyba ir kai kurios kitos stambesnės firmos turėjo savo gaisrininkų komandas. Antai Frenkelio fabrike nuo 1908 metų veikė suburta apie 30 gaisrus gesinti apmokytų darbininkų grupė. Gaisrininkai tapo labai spalvinga ir labai svarbi miesto vizualinė dalis. Ir to laikotarpio žmonės sukūrė vieną iš anekdotų,
kurie įėjo į, sakyčiau, lietuviškų anekdotų klasiką. Pabandysiu tokį vieną papasakoti. Anekdotas toks. Gaisrininkai švenčia savo 20-metį. Prakalba sako, buvęs brandmajoras, taip pat žydas. Jis užlipo ant tribūnos, pažiūrėjo į priekį išrikiuotus tos gaisrininkus ir pradeda. Draugi gaisrininkai, ugniagesiai, pižarnikai. 20 metų sukakam, kaip mes laisvė. Puikiai gyvenam po prezentą, po smetoną, aš ir mano žmona buvom nešykiai. Už tokį mažą žarbą, tai mes negalėjome pramyšti. Puikiai buvo bloga. Bet mes išėjom į gatvės ir sukilojom. Dabar mums gera. Nesenai aš ir mano žmona sorkė, galom kelalapį per rūrį, apžiūrėjom Klaipėdos uostą, apšišikė ir pravažiavo. Aš užmiršiu pasakyti, kad mano žmona sorkė iš Triškį, o aš iš Laižovo. Gaisrininkai viską moka. Jis ir pirkį pastatė, jis ir kuilį mašlį numalevoja. Anksčiau mes gaisrį gesindavom su vėdra, a dabar su siurbliu urbliu. 5 minut ir gaisrį farfal. Ko mes norim? Mes nenorim nieko. Mes tik norim brangį Vilnį, Gediminį kalną ir šitą kaip šitą geležinį lapį. Ne šitą lapį, kur su ilga uodega, a šitą lapį, kur su geležinį dančią. A kai mes būsim Vilnį, visi eisim pro Žveriną, pro kalnus Gediminą, visi eis papara. A paskutiniai, padu. A po visi šitą švenčią, užlipsim ant Gediminos kalnus ir 3 kartus sušiksim. Valio. Atžymėt šitas šventas, padarysim paradas. Su kirvukais padu, galvot mane subinant bažnyčiai lygiuok. Su kirvukais padu, šagam. Tūkstantis 1938 mieste buvo pustrečio šimto ugniagesių, pasiskirščiusių į 6 komandas. 2 savivaldybės, 2 kariuomenės įgulos ir 2 geležinkelininkų. Ugniagesiai gesino gaisrus ir gelbėjo nuo sunaikinimo šiauliečių turtą. Gaisrai dažniausiai įsipliekdavo dėl padegimų, netinkamų įrengimų, neatsargumo ar blogai valomų dūmtraukių. Tad saugant Šiaulius nuo gaisrų nemažai nusipelnė ir keletas mieste dirbusių kaminkrečių. Senojo gaisrinės pastato antrajame aukšte tarpukariu buvo laikinai prisiglaudusi miesto valdyba. Vėliau čia trumpai dirbo vykdomasis komitetas. Nuo pat gaisrinės pastatymo iki šiol čia šeimininkauja ugniagesiai. Nedaug te pasikeitė ir senoji gaisrininkų gatvelė, tik šiandien iš jos jau nebepavyktų patekti tiesiai į centrinę miesto aikštę. Mačia buvęs pravažiavimas po karo buvo užstatytas priestatu, sujungusiu 2 miesto savivaldybės užimamus pastatus. Mažiau nei prieš šimtmetį dabartinė Žemaitės gatvė ėjo pačiu miesto pakraščiu. Čia naujojo parko teritorijoje buvo didelis priemestinis vienkiemis, priklausęs Šapyrų šeimai. Dalį jo sudarė šlape pelkėta pieva. Oficialiuose dokumentuose vienkiemis vadintas Kanapiškiais, o šnekamojoje kalboje populiaresnis buvo Šapyrų pievų pavadinimas. Priešai Šapyrų sodybą, kurios pastatų fragmentų dar yra išlikę parko teritorijoje, plytėjo gubernijos dvaro žemė, nuomojama daržininkams, o laukuose aplink sukilėlių kalnelį augo rugiai. Tad per pirmąjį pasaulinį karą mieste šeimininkavę vokiečiai čia ėjusią gatvelę pavadino tiesiog Feldweg – lauko kelias. Vėliau ši dabartinė Žemaitės gatvės atkarpa nuo Vytauto iki Vilniaus gatvių vadinta lauko gatve.
Nuo sankryžos su Vilniaus gatve gubernijos link ėjusią gatvę vokiečiai pavadino Gubernija Štrasė. Ši gatvės dalis taip vadinta iki 1928-ųjų, kuomet jai buvo suteiktas dabartinis Žemaitės pavadinimas. Žemaitės gatvėje gyveno viena iš iškiliausių Šiaulių visuomeninio ir kultūrinio gyvenimo asmenybių – teisininkas, spaudos darbuotojas, kraštotyrininkas ir muziejininkas Feliksas Bugailiškis. Feliksas Bugailiškis atvyko į Šiaulius 1909 metais iš Vilniaus, jau būdamas diplomuotų teisininku, turėjusiu politinės veiklos socialdemokratų partijoje bei lietuviškos spaudos darbuotojo patirties. Apsigyvenęs Šiauliuose iki pirmojo pasaulinio karo pradžios dirbo advokato Stasio Lukauskio padėjėju. Jaunasis teisininkas dalyvavo scenos, muzikos ir dainos draugijos Varpas veikloje. Kartu su kitais šviesuoliais organizavo garsiąsias Šiaulių gegužines. Per karą trumpam buvo išvykęs dirbti į Vilnių. Buvo kviečiamas į pirmąjį nepriklausomos valstybės ministrų kabinetą. Tačiau atsisakęs ministro kėdės kibo į teisinės ir visuomeninės veiklos dirvonus Šiauliuose. Didelio organizacinių sugebėjimų turėjusiam Feliksui Bugailiškiui be darbo apygardos teisme teko darbuoti savivaldos ir spaudos srityse. Jis buvo vienu iš pačių veikliausių įvairių draugijų kūrėjų ir dalyvių. Turbūt nebuvo ne vieno svarbesnio visuomenės sumanimo, prie kurio jis nebūtų prisidėjęs. Buvo žemės ūkio vartotojų, spaudos kooperatinių bendrovių narys, ypač daug dėmesio skyrė labdaroms organizacijoms, rūpinosi kultūros reikalais. Buvo vienas iš kooperatinės knygų leidybos bei kultūros darbo bendrovės Kultūra steigėjų, iniciatyviausias Šiaulių kraštotyros draugijos ir Aušros muziejaus organizatorius. Šiauliuose gyveno 1925 metais pastatytame geltonų plytų name, kuriame šiandien įsikūrė Šiaulių mokytojų namai. Anais laikais moralė buvo žymiai švaresnė, tvarkingesnė kaip šiuolaikiniais. Noriu prisiminti, kaip mes anais laikais moterims komplimentus sakydavom, kokie mes būdavom. Man patinka Marytė gražioji. Ji viena man džiaugsmą suteikia. Ji rojaus gėlė stebuklinga. Gražuolių kitų man nereikia. Man miela Katrytė gražioji. Tik ji sužavėjo man sielą. Tik ją dieną naktį svajoju. Be jos man gyventi nemiela. Aš myliu Onutė Meilutė, ji mano širdies išrinktoji. Be jos lyg be laimės reik būti. Su ja aš jaučiuosi kaip rojui. 1930 metais knygynuose pasirodė kauniečio žurnalisto Juozo Belecko publicistikos knyga Nuodėmių gatvė, pasakojusi apie vienoje iš Kauno gatvių klestėjusią prostituciją. Knygoje aprašoma ir panašią reputaciją turėjusi šiandien Žemaitės vardu vadinama Lauko gatvė Šiauliuose. Šiaulių minėtoji Lauko gatvė yra krašte miesto, rašė Beleckas. Namai aplūžę visai tokie, kokius matome mažuose provincijos miesteliuose. Žmonių ten gyvena nedaug, judėjimas menkas, tik naktį nežymioji gatvė tampa gyva, judri ir triukšminga. Joje slaptos muklės, recidivistų sueigoms paslaptingos kameros, ištvirkaujančių moterų svečiams priimti prismirdę kambarėliai. Čia pasitaiko užmušimų, apiplėšimų, čia vietos policija nuolat turi darbo sekdama nusikaltelius ir aiškindama nusikaltimus. Jei šnekėt atvirais, prie Smetonos visoje Lietuvoje viešnamių nebūdavo. Bet visokių užeigų, visokių ten užkabarių būdavo pilna, buvo ir Šiauliuose. Ir žinoma, daugiausiai garsėjo, pati įdomiausia vieta, tai buvo Lauko gatvė. Ir mums tokiems padoriems vyrams taip pat tekdavo ten lankytis. Nu, atsiminimai, kiek aš dabar prisimenu, būdavo dažniausiai vienodi. Tai būdavo, na,
privatus kažkoks tai namukas, kambariukas, tam kambariuke sėdėdavo daug ten ponų, apie politiką šnekėdavom, apie kitus dalykus. Na, o jeigu būdavo kas nors ten ir moteriško, tai nebent tik tai padavėja, kuri nu, apsirengus normaliais rūbais, gal kiek ten trumpio sijonuku, ir priekištė po kvartuku pasidėjus nu, valstybinės degtinės butelį, nešiodo aptarnaudavo svečius. O visas įdomumas prasidėdavo, pradėjus temti. Iš kažkur atsirasdavo su harmonika vyriokas, jis tą harmoniką pradėdavo žvygauti, ir pradėdavo atsidarinėti durys. Ir plaukdavo vis kažkokios tai mergičkos, naktinės plaštakės, fėjos, taip mes jas vadindavo. Nu ir netrukus prisirinkdavo ir šokdavo, ir polkutė, ir valsą, ir jos visos ten žiūrėdavo, ir šipsodavosi, neprašiau už dabartinės. Akis švaistydavo, tiesiog kaip žaibai ten mus vyrus viliodavo. Nu ir tokio būdu ten pasidarydavo, kaip sakyt, nepadorė atmosferą. Nu, kaip ten toliau viskas tvarkydavosi, man sunku dabar kiekvieną atvejį atskirai paminėti. Nors žinoma, kad dažniausiai ir tas darbas klestėdavo algų išmokėjimo metu. Man dabar sunku lysti į jos šito reiškinio nu, ekonominės ištakas. Bet daug sykių laikrašininkai yra paminėję, kad kai kurios šeimos net ir nuskursdavo. Todėl, kad Marijos žemėj, kultūringoje ir dvasiškoje aplinkoje buvo daug tėvų, kaip sakyt, šeimos galvų, kurie pinigus išmėdavo šitoms mergiotėms. Jei Šiauliuose pasitaikydavo kriminalinis įvykis, policija jau beveik žinodavusi, kad tai lauko gatvės slaptų gyventojų darbas. Tačiau nusikalstamumas nebuvo pagrindinė prostitucijos keliama problema. Laikraščio Mūsų Momentas bendradarbis kartą pasiteiravęs policijoje sužinojo, kad oficialiai užregistruotų prostitučių Šiauliuose tiesa tik 13. Tačiau garsaus Šiaulių daktaro Volperto teigimu, iš tikrųjų mieste prostitučių buvę apie 100. Be to daktaras tvirtino, kad beveik visos jos sergančios sifiliu ir nesigydančios, dėl to mieste plinta venerinės ligos. Apie 1930 metus Šiaulių miesto savivaldybės ambulatorijoje buvo užregistruota daugiau nei 2000 venerinėmis ligomis sergančių miesto gyventojų. O kur dar tie, kurie pasak Belecko gydosi namie arba lanko privačius gydytojus, bobutes, žinovus, naudojasi draugų gatavais receptais. Pasak žurnalisto, daug tokių, kurie sarmatijasi gydytis. O kada jau liga pereina į paskutinę stadiją, išgeria acto ar kulką galvon paleidžia. Prostitucijos plitimas Lietuvoje siejamas su kariuomenės atėjimu dar caro laikais. Per pirmąjį pasaulinį karą vokiečių ir rusų kariuomenėms keliaujant per Lietuvą, paskui jas traukė ir seniausios pasaulyje profesijos atstovės. Tarpukarių valstybė bandė kovoti su šia sparčiai plintančia blogybe ir jos pasekmėmis. Kiekviename didesniame Lietuvos mieste buvo organizuojami sveikatos apsaugos komitetai, kurie registravo visas prostitutes ir vietoje paso išduodavo joms sanitarinės knygutes su fotografijomis, instrukcijomis ir sanitarinės kontrolės lapais. Jos privalėjo nuolat tikrinti sveikatą. Ir nors tokiu būdu pavyko efektyviau kontroliuoti prostitucijos verslą ir ligų plitimą, tačiau visiškai išnaikinti šios blogybės taip ir nepavyko. Visgi Šiauliuose, lyginant su kitais didžiaisiais miestais, toks moterų užsiėmimas buvo mažiau paplitęs. Ui, o dabar aš papasakosiu, su kokiom pavojais tekdavo susidurti padoriam žmogui, kai jis norėdavo gauti aptarnavimą pagal tai, ką jisai sumoka. Vieną vakarą aš atėjau ir sakau poniai, aš noriu, taip sakant, pas jūs pernakvoti, ar jūs man suteiksite moterį. Ji siūlo man dvi moteris, vieną kutvelą su apžėlusiais plaukais. Aš sakau jai, aš jos nenoriu, imkit kitą. Šitą moteris, aš pažiūrėjau, jinai padori, švari, aš sakau, šitą moterį aš noriu. Gerai, sako, eikit šitą kambarėlį, užgesinkit šviesą, tai yra užpuskit žibalinę lempą, tada dar nebuvo elektra, ir laukit jin ateis.
Aš laukiu, jį ateina, aš noriu uždegti lempą, jis sako, nereikia, aš droviuosi. Jį patamsi nusirengė ir ką mes išsidirbinėjom visą naktį, aš jums negaliu papasakoti. Iš ryto, aš kaip džentelmenas, noriu pasakyti jai sudie ir noriu aš ją pabačiuoti į lūpą. Jis sako, aš droviuosi. Prašom elektrą neuždegti, elektrą tada nebuvo, prašom neatidaryti langinį ir prašom neuždegti žvakį. Aš atidaro langinį, pasižiūrė, įgulė, galvą užsikloja. Aš nukloju galvą, o viešpatė. Šita bjaurybė, kurią iš vakaro nuvijau, kuri visa buvo purvina, raukšlėta, žila, gulėjo su manim lovoj visą naktį. Oi, kaip mus anais buržuaziniais laikais apgaudinėdavo. Kaip žmonių negerbdavo. Kokių niekšų būdavo. Nurdėjo štai buvai. Nurdėjo štai. Iš garsiosios lauko gatvės prostitutės buvo vargais negalais išvarytos. Jos išsisklaidė po visą miestą. Vakarais pietėsi prie stoties, kino teatrų, restoranų ir panašių vietų. 1930 metais Lauko gatvės gyventojai laikraštyje Mūsų momentas kreipėsi į miesto valdybą ir prašė pakeisti jų gatvės pavadinimą, bei nurodė du jų manimo labai svarbius motyvus. Pasak gyventojų toks pavadinimas tiko, kada Lauko gatvė buvo kraštutinė mieste. Dabar pastatyta daug naujų namų gubernijos laukuose ir Lauko gatvė atrodo kaip centre. Be to Lauko gatvė pagarsėjusi panelėmis, nuo kurių dabar apsivalyta. Tad būtų geriau, jei ir tas pavadinimas užsimirštų. Tačiau šis gyventojų prašymas miesto valdžios nebuvo išgirstas ir gatvės pavadinimas 16 metų išliko nepakeistas.